esame maisto kūnas. Ir pagal Ajurvedą visi septyni kūno audiniai formuojasi iš praryto maisto. Ir kad mes dažnai negalvojam, kad sveikas maistas yra skanus maistas, kažkaip tapatinamas su kažkokiais tai žiaumojimais salotos lapais, kažkokiais beskoniais ten, jokių būdų ne. Ir kad yra daug maitybos taisyklių, bet kaip be būtų, mes turim skaityti etiketes ir žmonės sako, kad reikia klausyti savęs, jeigu traukia tas maistas, tai reiškia, jo reikia, bet tada aš klausiu, alkoholiką traukia alkoholis, rūkantį cigaretės, ar tikrai tai tarnauja jų sveikatai. Tai ne visada mes galim spręsti, jeigu traukia saldus skonis, kai aš minėjau, tai jis kodėl tada jis traukia vieną, reiškia, mes gyvenam lėtinim strese, kita vertus, reiškia, kad mūsų geros žarnyno bakterijos nunykusios ir kad išvešėjusi grybelinė flora, mielagrybiai, kuri dauginasi saldžioje terpėje ir ji mums primeta potraukį saldžiai valgyti ir kad sukelia priklausomybę nuo saldaus maisto. Saldus ir sūrus skoniai deriniai visada daug greičiau sukelia priklausomybę negu kiti maistai. Pavyzdys bulvių traškučiai, tarkime, turėjo bus skonius ir dėja mūsų vaikai mielai jos gliaudo, ne tik vaikai turbūt traškina. Tai pagal Ajurvedą yra taisyklės, kada mes turėtumėm valgyti apskritai, kurio laiku turėtumėm valgyti ir maisto produktai, kurie turėtų būti valgomi atitinkamų laiku, na štai pusryčiai 8-9. Pietus 12-1-2 ir vakarienė 17-18 valandą. Ne nakčiai, kaip man sako, dalis pacientų grįžus po valgio, po darbų pradedame ten čirškinti kepsniai visokie ir taip toliau. Tai tas maistas nėra suvirškinamas nakčiai, jis atgula toksinais mumyse. Tai ir kad maisto deriniai mes turim gerti skysčius atskirai nuo maisto, mes labai dažnai kaip maitinamės. Kas nors rimtas patiekalas, tai tada vaisiai kažkur pateikiami, ten torčiukai, kavos, arbatos, tai visiškai ne taip. Ir kad vaisiai turi būti valgomi atskirai nuo kitų patiekalų, todėl kad jie virškinami plonajam žarnyne, jiems ten nėra ką veikti, susimaišius su rimtu maistu, su baltymais, riebalais, skrandį ilgai būti keletą valandų, rūgimas, puvimas prasideda tuomet. Atskirai, tarp valgymų ir gerti reikia, taip pat tarp valgymų geriau prieš valgį likus kokį pusvalandį 20 minučių. Ajurveda sako, kad trečdalį skrandžio turi sudaryti skystas maistas, trečdalį kietas, trečdalį turi likti oro ir kaip suprasti, kiek oro liko skrandį. Valgyti iki pirmo atsirūgimo. Atsirūgome, reikia lėtinti tempą, jeigu laikas desertui suvalgomi, jeigu nekylam nuo stalo padėkoja. Dalis mūsų nejaučia atsirūgimo dėl pertempto skrandžio, pertempiami nesaikingų maisto kiekių, raumeningos skrandžio senelės jos persitempia, bet šitą refleksą mes atkuriam ribodami maisto kiekį per porą savaičių. Jeigu mes valgom sausą maistą, pavyzdžiui, sumuštinį, kas keletą kasnių praryti gurkšnį šilto kažko, gėrimo, labai svarbu, reikia tada mums užsigerti, jeigu valgom sriubą ir antrą patiekalą, tai nereikia. Ir žmonės labai daug mėsos produktų vartoja. Ta mėsa nūnai nenatūraliai auginta dažniausiai. Ir tų vištų kiaušiniai, tas vištos, jeigu jis nematė grūdą ar žalės, tai jos yra penimos dirbtiniais pašarais, kuriuose yra daug ir tai tampa uždegimą sukeliančių maistų. Šių dienų rykštė yra lėtinės neinfekcinės ligos. Jos sakoma, yra, tai yra jos lėtinis sisteminis uždegimas yra apie 90% įtakoja ligų išsivystymą. 90%, tai reiškia ir tokių labai sunkių ligų, kaip vėžys, cukrinį diabetą, širdies kraujagyslių patologijos, ten, tiek sanarių problemos, tiek dantenų, akių, odos, uždegiminės ligos, virškinimo trakto, migrena ir taip toliau. Tai uždegiminis maistas šiuo laiku labai dėja aktualus daugam ir
Tai yra rafinuoti maistai, rafinuoti miltai, rafinuoti cukrai visokie ir be to apskrudintas maistas riebaluose, aukšto temperatūrai keptas, nes tada pasigamina tokie tarp tokie junginiai galutiniai glikacijos produktai, tarp, tai reiškia, kada baltymai jungiasi su angliavandeniais, galutiniai lipoksidacijos produktai, kada baltymai jungiasi su riebalais ir tai yra vytinta mėsa taip pat, yra rūkyti gaminiai ir tai yra greit kelius į lygas tuo metu mums. Skurlintos bulvytės, bulvyčių fryvės, visi, ką mėgsta ir mūsų vaikai. Tai, tai štai ir tas omega 6 ir omega 3 disbalansas priveda prie, ląstelių membranose priveda prie uždegiminių procesų. Ir na, ne vien per dideliam cholesterolio, to mažo tankio cholesterolio, kiek yra bėda. Yra bėda, kada dėl lėtinių sistemų uždegimo pažeidžiamos mūsų arterijų vidinės sienelės, kraujagyslių vidinės sienelės ir jos tampa grubesnėmis ir cholesterolis gali lengvai kipti tada prie sienelių. Stabdymo kelias važiuojant ledu, taigi nelabai sustabdysim, bet jeigu nelygus paviršius, tarkim asfalto, tai mes rupus paviršius mes greičiau sustabdysim, taip ir cholesterolis. Jeigu kraujagyslių sienelės švarios, neuždegiminės, tai savo plaukio spindi, nors jo bus ir daugiau, negu kad reikėtų galbūt. Tai štai, tai ir tas uždegiminė mityba ne vien jį įtakoja lėtinį uždegimą ir įtakoja be abejo ir stresas, todėl kad virškinimas netoks, kaip mes jau kalbėjome, ir nejudra, ta hipodinamija, prilyginama antram rūkimui, nes raumenys antra širdis yra. Tai jeigu raumenys nedirba, nes traukinėja, tai tuomet gaminasi tokie uždegimą skatinantys veiksniai ir kita vertus perteklinis svoris, riebalinės ląstelės gamina uždegimą sukeliančius tokius, tokias medžiagas, adipocitokinus. Tai štai, o dar jeigu gyvename mieste, kur oras užterštas, dar jeigu rūkoma, tai štai paskui turime, ką turime, turime sveikatos problemas. Thank you.